Sveikas. Naują žaidimą įsigijau. Vienas, du, vienas, du. Mokinuosi, karočią, sėlinti. Užduotis. Užduotis nenužudyti, o karočią užduotis išvengti. Ir... išvengti ir... gal vėliau, karočią... nežinau, užpulti, kaip čia pavadinti. Neužpulti, bet jo, susekti gal labiau, išvengti, paskui susekti, paskui, karočią, prisėlinti ir, karočią, atimti viską, ką pasiemęs turi. Devintas levelis. Čia mano karočią chatą. Labai panaši mano chatą. Aha. Visokių reikalų čia gal vėliau parodysiu. A, iš tikrųjų iš karto galima pradėti karočią laukti. Čia bunkeriukas toksai po žemė. Stalas čia galiu ginklus pasikonstruoti. Jau kelis atsidingiau. Ir paskui yra... vai, nebespėjau parodyti. O, ok. Greitai čia kažkaip jis. Vienas, du, vienas, du, vienas, du. Vienas, du, vienas, du, vienas, du. Keturiese, penkiese būsim. Vienas su pystiku, kitas su optika biški, o daug su optika. O vienas irgi be nieko, mes dviese be nieko. Arba kažko. Du optika ir vienas pystika, tai dviejų, tai svengti reikia. Yra šansas. Prieš tai čia ką tai dabar vieną žaidžiau sugalvojau nufilmuoti, tai išėjo pareit namo su... su šputkiama, bet levelį norėjau atsidengti, tai šiandien tris teko žaisti, nes du kartus neparėjau. Vieną nušovė, o kitą miriau nuo radiacijos. Ne, per ilgai užsibuvau kambarį, kročia. Ir netoli visai išėjimo užsilenkiau. Biškiai bitina buvo. Gerai, aš nežinau kur kas kovina, bet čia varysiu šitą paimsiu. Ir paskui grįšiu atgal į čia. Kažkaip galvoju, kad už manęs vieną sponino. Turiu nuojautą, kad neužilgo mirsiu. Jeigu už manęs ten sponino kažkas, tai tai aš čia trumpai tik tai pabūnu. Prabėgom, prabėgom ir karočia nešumėlės. Viduje atrodo, kaip daugiau ir kažko nėra. Opa, čia kažkas tai. Your position is temporarily revealed. Och, tu kurmi, kažkas tai mato, kur aš esu. Dar nelabai žinau, kaip čia žaisti iš tikrųjų. Palauk, aš čia. Ai, na, pasivaidena žmogus. Sekamas visų lema. Tenais neįsim. O, kas čia? O, dar tokio dalyko nebuvau radęs. O, kas čia gavau? Small stash has been activated. Nu, kas čia, kažką gavau? A, gal neįsiu geriau. Ar čia kažkur žemėlapyje kažkas atsirado?
Varau dar čia į viršų karočią ir grįžtų atgal, jau man čia užteks nieko, kaip ir nėra daug daug. Duris uždarytos. Skambina kažkas tai. Trašų. Nežinau, ką čia reiškia tas skambutis iš tikrųjų. O, pasirodė kažkas yra. Ką šitas skambutis reiškia? Atsiliepė kažkas tai. Aš taip atsiliepiau, dabar visi žino, kad aš atsiliepiau, ne? Kažkaip dabar tik tai pagalvojau. Ką čia rašo? Common station has been... Kažkas tai. Gal aš geriau bėgu iš čia. Oi, kas čia buvo. Net neįsivaizduoju, ką čia reiškia tie dalykai. Kodėl neberodo man ir... A, ką. Nu gerai, aš karo čia ratą padariau ir grįžtu atgal man. Nes galvoju, jeigu kas nors spoino tenais, kur tas hata yra, tai jisai kažkur čia irgi link tų pozicijų varo, bet aš priekyje buvau, tai... Prabėgau. Dar nenušovė, tai grįžtu atgal. Tokia logika mano. Kažką girdėjau. Kažkas bėgioja, ne šalia. O kurmi, o kurmi. Kas čia bėgu, bėgu. O kurva, užstrigau medyje. Einam, ačiū. A, jisai mane pirmiau pamatė negu lašį. Geresnis seklys. Nu, kažko nepraradau, bet jiems šmutkius surinkau. Bet aš jį išgirdau, blemba. Dar nebuvau kažko išgirdęs. Nu, va tai toksai tai reikalas.